visi mėly krepšinio bičiuliai, mes tęsiame tiesioginę transliaciją iš Kėdainių arenos, transliaciją, kurią pristato Rimi, Rimi perku ir man ramu. Liūdna stebėti, dabar jau visai nebeliūdna, stebėti Tomašo Pavelkas. Iš užirbio Kėdainiečiai, Šiaulių greitas išpolis. Torpas nepagaili, perdaimo Danieliui Baslykui ir Šiauliui. Kėdainiečiams dabar vėl Okoro su kamoliu, šį kart Watermanas užbaiginė ataką ir štai pirmieji taškai po pertraukėlės pasiteisinti. Dar vieną užtvarą, tokuoja Torpas, trys su pražanga. Pažiūrėti krepšį, LJ Torpas. Ieškojo ten Danusevičiaus prieš Amitą Ebo, bet ir Danusevičius nusimėtė kamuolį, ta Torpas meta su sirena ir dar kas atakas atstumo. Ebo liko prieš Romančenko, bandė atlikti perdavimą. Šono Armando blokas Zeinui Watermanui ir čia Danusevičius. Jau tik Šakilas kitas sezono įgoje, jau viduryje atvyko. Bet tų vyresnių lietuvių, tai tikrai, tikrai nėra Šiaulių komandoje. 5 sekundės lieka atakai. Įveikia Šono Armando Amitas Ebo, metimas per Pavelką. Watermanas ima kamuolį puolime. Ebo nieko nelaukęs, iš toli, 3 taškai. Čia labai gražiai suvaikščio kamuolys. Taiklaus metimo pritrūko. Perdavimus į priekį, Watermanas iš viršaus. Rėkdamas Danusevičius. 3 metimus į žaidimo. Ir plasas pataiko šį kartą, prieš tai vieną dvitaškį metį. Jis išties įspūdingas. Reimi iš pagavimo. Ortni Reimi. Jis vis dar lieka be taškų. Armandas grūdamas išsaugo kamulį. Ojojoj. Gerai, subakščius. Maknylas čia irgi ieškojo. Ten atrodo Igno Vaitkus. Turbūt po krepšių, bet perdavimas nutrauktas. Greitoje atakoje Šiauliai bus lygas, kaip gražiai natūralu, kad ir tų pražangų daugiau sugebėdavo išprovokuoti. Arba tiesiog žaidėjai, kurie gaudavo, Armando, koks metimas. Armandas beveik perima savo ketvirtą kamuolį, bet Marcinkevičius reaguoja į situaciją. Danusevičius iš toli, Watermanas taip dar... Kyfas pameta kamuolį lygioje vietoje, Žydrūnas Urbanas jam šaukia go, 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 ir Kyfas pereina ir suranda Danusevičių. Vaitkus suklaidino Armandą, surado Marcinkevičių, kuris pataiko labai sudėti. Kyfas, 2 sekundės, Kyfas, Šakilas, Kyfas. Mėgina aštrinti žaidimą Ignas Vaitkus, įsibėgėjęs, jis galiausiai pameta kamuolį Okoro. Dabar patikė kamuolį Kortni Reimi, Reimi toliau tęsia savo solo šou, tiesa jam pataikė nepavyksta. Kyfas išlaiko kamuolį aikštėje, bet jį atiduoda Ebo, Ebo suranda. Seino varžovų krepšių Romančenka. Šiauliai ir toliau gali neskubėti, bet Armandas nusprendžia, jog reikia jam mesti krepšį anksčiau, Romančenka. Ir tai yra viskas. Šiauliai, turnyro lentelės kaimynų akistatoje įveikė Kėdainių Nevėžį optibet.